Justinai, ne manęs ieškai? Ai, va, kur tas Linas. Labą dieną. Labas. Justinas, malonu. Malonu. Tai pamokinsit, kaip užkabint puspriekabę, ar ne? Taip, parodysiu, kaip reikia taisyklingai sukabinti priekabą. Vilkiką su priekaba. Gerai, bandom. Ką reikia dėl to padaryti? Visų pirma, reikia įsitikinti, kad vilkiko balnas yra atrakintas. Įsitikinam, kad balnas yra atrakintas, nes daugumoje atveju būna iš gamyklos atvažiuojantis vilkikai būna su užrakintu balnu. Aha. Ir kabinasi su užrakintu, tai tuo pačiu ir gadina tą balną. Rankena turi būti, o čia yra fiksatorius, va, pažiūrėk, Justinai. Žiūriu. Va, ištraukiu, užfiksuoju. Yra dabar balnas atrakintas. Tam, kad prisikabinti, reikia išstatyti lygius. Nes priekabas būna įvairiais lygiais išstatytos. Skirtingi vilkikai, skirtingi aukščiai. Ir mes tada pagal aukštį derinam balną. Balnas? Taip liaudiškai, sukabinimo įtaisas. Vilkikas turi va tokį va pultelį. Šituo pulteliu mes reguliuojam pagalvės galinės. Balną galim pakelti aukštyn, žemyn. Šiuo atveju dabar pas mus jisai kaip ir gerai stovi. Tai mes dabar galime pristumti vilkiką po puspriekabę. Prieš tai dar tik iš tiesų reikia užtraukti rankinį stabdį puspriekabėje, kad kabinant priekaba nepajudėtų. Aha. Bet čia yra toksai raudonas mygtukas, su juo jis dabar įspaustas, užstabdom. Ir jeigu, tarkim, priekaboje nėra oro, tai jinai automatiškai užsifiksavusi yra. Oras išėjęs ir užfiksuoti visi 4 ratai. Žodžiu, traukiam į išorę, kad užtrauktume rankinį. Išorę ištraukiam ir tada užsifiksuoja priekaba. Stovinai jau mirtinai. Tada einam prie vilkiko. Ir pultelio pagalba yra čia viskas pavaizduota ant pultelio. Kad reguliuojame galinę ašį. Tai va, įjungiau pultelį, įsidega geltona lemputė. Tai va, dabar pagalvės va keliasi. Keliasi. Taip. Geras. Sustabdom, dabar nuleidžiam. Nuleidom pagalvės. Tada po truputį stumiam vilkiką link priekabos. Sargiai. Taip. Dabar pasitikrinam, ar ne per toli, iki kur davarėm. Visą laiką reikia išlipti iš kabinos ir pasitikrinti, kad toliau sukabinimo piršto nenuvažiuotų vilkikas. Aha. Jeigu, tarkim, per žemai nuleistos pagalvės, tai galima pravažiuoti ir sulamdyti kabiną. O dabar čia gerai ar negerai? Dabar gerai. Dabar aš keliu pagalvės, va, kad atsiremtų balnas į priekabą. Taip kaip priekaba dabar pas mus užfiksuota, aš dabar stumsiu, kad užsikabintų užraktas. Aha. Dar stums, kad užsikabintų užraktas. Taip. Bet tai Girdėjot, nereiškia, Filip? kad jinai užsikabina. Mes turim Kaip sakot? pasitikrinti, dabar turim, kad jinai užsikabina. Aha. Pavažiuojam šiek tiek į priekį. Taip. Ratai blokuoti, jinai traukia blokuotą priekabą. Užsikabino? Užsikabina, bet dar ne viskas. Einam prie balno. Einam prie balno. Įsitikinam, kad rankena sulindo iki galo. Tai yra toksai fiksatorius, jisai kaip apsauginis, kad rankena neišsitrauktų bevažiuojant. Jisai užfiksavo dabar rankeną, niekur jau nedings. Rankena sulindusi, viskas tvarkoj. Galime dabar pasijunginėti, galime ir prieš tai pasijunginėti žarnas, elektros laidus. Yra patogiau, kada dar mes nebuvom susikabinę, palikus tarpą. Užlipus yra patogiau sujungti visus laidus. Daugiau vietos. Taip. Susukame būtinai kojas, nes daug kas pamiršta, pastato į transportinę padėtį ir pradeda važiuoti. Tada sugadina, sulamdo kojas ir tada labai sunkiai sukasi rankinį. Mes pakeliam kojas. Čia kojos ir ten dar. Ne, ten dabar mes galime be laidų priekabą, kad važiuotų, galime sustumti 2 kranus, sustumus 2 kranus, jinai važiuoja.
į transportinę padėtį. Atleidžiam rankinį, Taip, žodžiu. rankinį atleidžiam ir dabar jinai be laidų gali važiuoti. Be oro pajungimo. Aha. Statome į transportinę padėtį, jeigu važiuoti reikėtų, va. Žalią mygtuką paspaudžiam ir jinai atsistoja į transportinę padėtį. Viskas, šiuo atveju jinai atsistojo. Ir dabar va pajudinsiu, pasižiūrėsim. Važiuoja. Transportinė padėtis. Bet jeigu aš ištrauksiu dabar kraną, be laidų ir juodą ištraukus, jinai jau niekur nepajudės. Dabar bandytumėt važiuoti, tai Dabar va bandyčiau važiuoti, jinai nepajudės. Nu, va, galiu pademonstruoti. pabandom. O jeigu timptels vis tiek. Žiūrėk, ratai nesisuka. Šitom padangom bus amen. Čia jinai dabar nepajungta prie oro. Jeigu dabar būtų pajungtos žarnos, oro žarnos, Aha. šitas mygtukas būtų įspaustas, ištraukiama raudoną mygtuką. Tada irgi vėl jinai nepajudės. O jeigu tik juodą ištrauktam? Dabar juodą ištrauksiu, tai jinai, nu, be oro padavimo nepajudės. Aha. Jeigu orą paduosim, jinai važiuoja. Aha. Bet jeigu orą paduosim ir ištrauksim raudoną, jinai jau iš vietos nepajudės. Nu, čia yra kaip rankinis stabdis, jisai bet kuriuo atveju yra veikia. Tai va, dabar, kad atsikabinti, atliekam tokį patį veiksmą. Va, ištraukiam rankinį stabdį. Dabar kaip laidai nepajungti ir oras. Ne viskas, stovi dabar mirtinai. Dabar ką mes darom? Vilkikas stovi ant rankinio stabdžio, viskas gerai. Dabar einam atkabinėti. Paspaudus rankinos fiksatorių, kuris dabar fiksavo, kad jinai važiuojant rankina neišlįstų, nu, saktinai neišsitrauktų. Mes atfiksuojam rankiną, ištraukiam ir užfiksuojam ją. Yra toksai grevelis specialiai, kad jinai niekur dabar nepajudėtų. Viskas, dabar priekaba yra atrakinta. Dabar galiu nuleisti kojas. O jeigu nenuleidęs būtumėt kojos? Jeigu užsimirši, nenuleidęs kojas, pradėsi važiuoti ir pamesi priekabą. Aha. Tai tam, kad to neįvyktų, nusileidžiam kojas. Kojas nuleidam, dabar galim drąsiai atsikabinėti. Jungiam pavarą, pajudam, atsikabinam. Opa. Viskas. Dabar reikia nuleisti pagalves, atpalaiduojam balną nuo sukabinimo su priekaba. Taip, pasižiūrim vizualiai, balnas yra atsipalaidavęs. Nebesiliečia, jo. Nebesiliečia priekabas, dabar drąsiai galim išvažiuoti. Tai va. Geras. O jis įkaitęs labai tas balnas? Balnas yra tepamas, kad metalas į metalą nesitrintų, turi būti tepaliukas tarp jų. Balno tepalas. Yra specialus tirštos konsistencijos tepalas, sutepamas balnas. Sutepamas tokių sluoksnių, nu, kad jisai padengtas būtų ir ne per riebiai, nes perteklius susispaudus su priekaba išeina per šonus. Ir va, kaip pavyzdys, va, visur tepalai. Tarkim, jeigu netitinka balnas, iškėlė į pagalves ir vis tiek iki priekabos yra didelis atstumas, negalim prisikabinti. Aha. Ką daryti tokiu atveju? Jūs pasakykit. Rankena turi dvi padėtis. Yra va, lengvas sukimas. Jinai lėtai, bet lengvai sukasi rankena. Yra greitas sukimas. Tai čia, nu dabar sunku man sukti, nes jinai turi apkrovą. Jeigu neturėtų apkrovą, nu, jinai kabėtų, jinai labai lengvai suktųsi. O dabar va, įspaudus rankeną, va, ištraukiu vieną padėtis, įstumiu kitą padėtis. Ir va, su ta lengvąja reikia lengvai sukasi, bet labai lėtai. Nu, duokit man pabandyti pasukti, kiek čia yra sunku. Ne, dabar bus lengva. Ai, čia. Plovykloje sunkiau buvo. O čia sukasi, iš vis kyla jinai? Kyla. Sakau, dabar labai lėtai jinai kyla, o ant didelių apsukų jinai greitai. Bet tada Nu, supratau, tai leidžiu. neturi būti apkrovos. O atgal? Taip pat sukasi atgal. irgi, ne? Taip. Gerai suku? Gerai. Nu gerai, pamatė, kaip viskas veikia ir Taip. užteks. Nu tai Justinai, kur tau daugiau patinka, plovykloje dirbti ar su priekaba? Kažkaip įsivaizdavau, kad plovykloje lengviau, bet kaip ir čia viskas taip fainai, tai gal čia smagiau.
Nu, iš pradžių sunku, ką būna, kai įpranti, tai viskas gerai. Gerai, ačiū Jums labai. Pabandysim dar kitus darbus. Sėkmės. Dėkui. Iki. Visai lengva tą puspriekabę prikabint, davė pasukt, lengvai sukasi. Su kercheriu tai ten buvo sunkiau vis tiek, ten reikia ir nulaikyti, paskui su kempinė šveisdamas irgi ten jėgos turi duot, bet iš kitos pusės ten geriau pasportuoji šiek tiek toj plovykloj. Na, čia jeigu nori truputį lengviau, tai va, puspriekabės prikabint. Varom toliau.